Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Brajajanandana Yashodanandana Brajajanandana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Brajajanandana Yashodanandana Brajajanandana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Brajajanandana Yashodanandana Brajajanandana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare. Jai Jaya Radha Madhava, Radha Madhava, Radha Madhava Chilale. Jaya Radha Madhava,
Radha Damodara Radha Damodara Shri Radhe. Srila Prabhupada ki jai, Shri Shintai Gaura Chandra ki. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Hare Krishna. Sveikinu sulaukus šviesaus ryto. Su viltim, kad ateis dar šviesesnis rytojus. Ir jeigu išliksime Šrimad Bhagavatam šviesoje, be abejonių šviesus rytojus ateis, turim to pasitikėti. Tai pabandysim pastudijuoti Šrimad Bhagavatam, paliesti kažkiek dabar, kaip sakant, Šrimad Bhagavatam temas, kurios vystamos. Tai nagrinėjom šiuo metu skyrių, kuris vadinasi Anapus atsižadėjimo ir žinojimo. Tai yra 12-11 giesmės skyrius ir šiandieną yra 19 tekstas. Vakar Dvidžimai Gaura Prabhu labai šauniai išnagrinėjo labai nuostabų posmą. Kalbėjom apie šventą vardą, ne? Tai aš tikiuosi Dvidžimai Gaura aukoja pusės. Bet tiek, galėsiu pavyks šitą pačią temą kaip nors. Taigi tekstas. Evam gadi karma gati visargo. Evam gadi karma gati visargo. Grihano raso driks parsasutisha. Grihano raso driks parsasutisha. Sankalpa Vijnanam Athabhimana. Sankalpa Vijnanam Athabhimana. Sutram Rajasattva Tamo Vikaraha. Sutram Rajasattva Tamo Vikaraha. Evam gadi karma gati sargo. Grihano rasodik sparsha shuti. Grihano rasodik sparsha shutischa. Sankalpa Vijnanam Athabhimana. Sutram Rajasattva Tamo Vikaraha. Evam gadi karma gati visargo. Grihano chodvit sparsha shutisha. Sankalpa Vijnanam Athabhimana.
vikara. Sutram raja sattva tamo vikara. Evam gati karma gati vishago. Bihano rasoddik spesha shuktish. Sankalpa vijnana mathabhimano. Sutram raja sattva tamo vikara. Evam taigi gadihi kalba, karma rankų funkcija, gatihi kojų funkcija, visargaha genitalijų ir išangės funkcija, granaha kvapas, rataha skonis, drik rega, sparkshaha jausmas, šūtihi klausa, čia taip pat sankalpaha proto funkcija, vijnanam intelekto ir sąmonės funkcijos, atha be to, abhimanaha klaidingos savimonės funkcija, sutram subtiliosios materialaus pasaulio priežasties padaromas funkcija, rajaha aistros, sattva dorybės, tamaha ir neišmanymų, vikaraha yra transformacija. Taigi komentaras ir vaikimas ir dieviškosios malonės iki Bhaktivedanta Swami Šilos Prabhupados mokinių. Šila Prabhupada leki vykdomųjų organų, kalbos padargų, rankų, kojų, genitalijų bei išangės ir pažinimo organų, nosies, liežuvio, akių, odos bei ausų, griepas, taip pat subtiliųjų juslių, proto, intelekto, sąmonės bei klaidingos savimonės, tai ir subtiliojo pradmens, pradanos, gebas bei trijų materialios būties būmo sąveiką reikia suprasti kaip mano materialų regimą pavidalą. Čia galbūt sunku suprasti iš prašymo apie ką kalba eina, bet komentaras labai šauniai viską paaiškina. Komentaras. Žodžiu, gadai kalba viešpats baigia kalbėti apie savo įsikūnijimą vedų garsų virpesiais ir pereina prie vykdomųjų ir pažinimo organų funkcijų, taip pat subtilaus sąmonės ir pradanočio veikimo bei trijų materialiosios būties būmų sąveikos aptarimo. Krishna įsisąmoninęs žmogus visą materialų pasaulį regi kaip viešpaties galių išraišką. Visų tenkinimas neturi jokio teisėto pagrindo, nes viskas yra aukščiausio Dievo asmens tąsa ir priklauso jam. Kas regi viešpaties buvimą subtiliuose ir šviesiuose materijos apraiškose, tas praranda norą gyventi šiame pasaulyje. Kas regi viešpaties buvimą subtiliuose ir šviesiuose materijos apraiškose, tas praranda norą gyventi šiame pasaulyje. Dvasiniame pasaulyje viskas yra amžina, nukviesta palaimas ir žinojimas. Išskirtinis materialio pasaulio bruožas yra tas, kad čia gyventi gyva būtybė tarsi esanti pasaulio valdovė. Kai sveikai mąstantis žmogus išsilaisvina iš šios fantazijos, jis pamato, kad Marijos karalystė neturi jokių patrauklių bruožų ir todėl sugrįžta namo pas Dievą. O mañana tengan
Mahalantikam Vandeham Shri Guru Shilkapadakamalam Shri Guru Vaishnavam Shri Rupam Sagajatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Saitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Param Sahagana Lalita Shri Vishakam Vitam Vanchakalpatarupesha Kipashindubevacha Patitam Pavayabhyo Vaishnavabhyo Namo Namaha Nama Om Vishnu Padare Krishna Prasthaya Bhutale Vimate Bhaktivedanta Swami Niti Namne Namaste Saraswati Devi Gauravani Prachayani Nirvishesha Shunyavadi Prasachara Deshatani Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasali Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna. You understand only English probably, right? Okay, so what's Ashram do now? I wish someone could translate to you. Simultaneously I speak Lithuanian and English. I can try. Tai kadangi yra svečių, aš pabandysiu kalbėti dviem kalbom. Iššūkis. Okay. Yeah, are you familiar with Srimad Bhagavatam? The place where you come from is like known scripture, right? Bhagavad Purana. Have you read it before? No, you didn't. I came here before 2 times. One is there, one time there was some people traveling. Second time no one is there. Okay, but back in your country, do you study this type of scripture? Yes, I want to study. You want? Okay, nice opportunity. Okay, so paskaitysiu dar kartą tekstą. Vykdomųjų organų kalbos padargų rankų, kojų, genitalių bei išangės ir pažinimo organų, nosies, liežuvio, akių, odos bei ausų gebas, taip pat subtiliųjų ryšių, proto, intelekto, sąmonės bei klaidingos savimonės ir subtiliojo pradmens padanos, gebas bei trijų materialiosios būties būnų sąveiką reikia suprasti kaip mano materialų regimą pavidalą. Gerai, kad bus kažkas tikrai nauja. Bandyti šnekėti ir angliškai. Okay. So, this is a very important aspect we should understand. Tai yra labai svarbus aspektas, kurį reikia suprast. Because we are followers of path back to Godhead. Kadangi mes esam kelyje atgal pas Dievą, mes sekam tuo keliu. The ones who actually are being touched by Hare Krishna Maha Mantra or by the beauty of Gaura Nitai or Radha Krishna deities are actually on the path of liberation, what in India they call mukti or moksha. Taigi tie, kurios iš tikrųjų palietė Maha Mantra arba dievybių grožis, jie yra pakeliui į išsivadavimą, kas Indijoje žinoma kaip sanskritų kalba kaip mukti arba moksha. Yes, and this movement actually, this is a Hare Krishna movement, this ISKCON movement, basically can provide all kind of facilities. Ir šitas Hare Krishna judėjimas iš tikrųjų gali suteikti daugybę įvairių įvairių
paslaugų. But ultimately the final facility that it can give for all humankind, which no other institute can give, is your ultimate shelter near the lotus feet of Shri Krishna. That means going back to Godhead. Bet galutinis tikslas, kurį suteikia šitas Hare Krishna judėjimas, yra sugrįžti prie viešpaties Krišnos lotusinių pėdų atgal pas Dievą. So, and actually everything here serves for this supreme mission, supreme destination. As we see in the Prabhupada the last sentence, we can try to read the last sentence of the Prabhupada. Kai sveikai mąstantis žmogus išsilaisvina iš šios fantazijos, iš God, that he is supreme, jis pamato, kad Majos karalystė neturi jokių patrauklių bruožų. That means that this is the kingdom of Maya that we call home, our home, and think that we belong here. So, taigi tai yra Majos karalystė ir mes kažkokiu būdu visgi tai laikom savo namais. And when the person starts to identify this world as not attractive at all, that it doesn't have such a big variety, actually everything is made up out of three qualities, Rajas, Tamas and Sattva, and they all just mix together like a sweater, it's made of three colored so this whole material world is made of these three qualities, and it's not attractive at all. So how to realize this? Taigi kaip suprasti, kad materialus pasaulis yra visgi nepatraukli vieta gyventi. Ir kaip suprasti, kad mes nesame valdovai šio materialaus pasaulio. Srila Prabhupada, so how to realize that we are not actually the controllers of material world? How to realize that we are not supreme, we're not God actually. Because everyone in material world identifies themselves as the most important person of the world. That everything is for my pleasure and everything is for my actually everything belongs to me and I will control all the world. Taigi, nes kiekviena gyva būtybė turi tokią savimonę, tokią mąstymą, kad viskas absoliučiai priklauso man ir skirta mano malonumui, tai ką aš matau. Ir jeigu kažkas dar nepriklauso man, kažkas kažkam kitam priklauso, tai aš turiu tai pasisavinti, kad kitokiu būdu. And if a person thinks that something is not belonging to me yet, so he tries to win that over, he tries to get it somehow. And that's the main reason why actually the wars are happening and the people are dying in a nonsense kind of way. And this is all because we're trying to be gods. Taigi ir tai yra priežastis, dėl ko iš tikrųjų pasaulyje vyksta karai ir dėl ko miršta žmonės, bandydami įtvirtinti savo dievybę šiame pasaulyje, instaliuoti savo dievybę šiame pasaulyje. So, but Srila Prabhupada, our great Acharya, Rishi Bhaktivedanta Swami Prabhupada, the founder of this movement, he in every of his purports, you can read it in a lot of his books. They are very nice, eye-opening books, which might not seem very pleasant for this type of people who claim themselves to be gods in the beginning, but he will break the nutshell anyway. Because the philosophy comes from a very ancient times, and in the old time, during the whole history of humankind, it was breaking the nutshell of many
out people. So it works definitely, and it allows you to feel your true identity and real self, that you are eternal servant of the God. Jai Shishinitai Gaura Chandra Ki Jai. Taigi šita filosofija, kurią Šrila Prabhupada mums pateikia savo knygose, yra be galo stipri ir jinai nėra tiesiog jo Šrilas Prabhupados sugalvota filosofija, tai yra filosofija, kuri mus pasiekė nuo amžių glūdumos ir sulaužė daugybės pasipūtusių filosofų ar genių ar žmonių paprastų, kurie išdrįso save laikyti dievais. So the basic the basic point of Vaishnava philosophy is to actually disarm this mentality of being a god, and actually to disarm this philosophy, to win over it. Taigi visa Vaishnava filosofija yra būtent skirta būtent nuginkluoti tą tokią majavadišką filosofiją, kuri kalba, kad aš esu Krishna. Tai because the false identification with the body allows you to think that you're the most important person in the whole universe. Ir tai yra dėl to, kad būtent tai yra netikro ego sąmonė, kuri verčia žmogų gyvą esybę manyti, kad tai yra pati svarbiausia visoje visatoje. So, Srila Prabhupada explains and gives a very nice example that actually no one who claims themselves to be a god cannot claim that they will walk, for example, during the winter barefoot. But wait a minute, you're the most important, you're God, you're all powerful. Why cannot you do that? Why can't you walk the whole winter in the snow barefoot? So that's because you're conditioned. The living entity is conditioned, and it is not that his lila is to walk with boots, but he is forced to wear boots. The material nature forced him to walk with shoes because it's cold. That's very simple explanation of going, like very simple slap to wake up from a dream that you're actually the supreme. So aš paaiškinau tiesiog vieną iš Šrilos Prabhupados pavyzdžių, kuris labai lengvai pažadina iš sapno, kad tu esi Dievas. Tai Šrila Prabhupada paaiškina, kad bet kuris, kuris teigia, kad jis yra Dievas, jis turėtų pabandyti vaikščioti basas žiemą. Ir jeigu jis nėra Dievas, jisai to padaryti negali. Nes kodėl kiekvienas žmogus vaikšto su batais žiemą? Dėl to, kad materiali gamta jį verčia. Tai kaip sakant, tie patys majavadžiai yra stumiami gamtos elgtis atitinkamai. Jos kontroliuoja gunas, jos kontroliuoja materiali energija. Ir tai, but the Supreme, which is Krishna, he's not controlled by material energy in any way. He's the controller of the material energy. He owns the material energy, and everything emanates actually from him, and he's the source of all sources, sarva karna karna. And that's the only that's the throne where only Krishna, as the Supreme Personality of Godhead, can sit and can claim to be the Supreme. Labai sudėtinga mąstyti lietuvių kalbą. Ir gal Prabhupada jūs suprantate angliškai. Transliacija.
Yeah, so is that clear for you? Has to be clear, right? Yes, and this is very important aspect also, that it says that yesterday we spoke how Supreme Personality of Godhead, Krishna, appears in the very in the cultivated sound, the sound which is Vedic sound, which is being cultivated very much, like two wooden sticks are moved together, they produce fire. Similarly, the Vedic sounds, while repeated often, and then the Supreme Personality of Godhead actually manifests. And today's verse is speaking about, yes, that not only in speech or in sound that the Lord is manifesting, but also in the senses. Not only in the senses, but in organs, like hands, feet, and that's the manifestation of the continuation of Supreme Personality of God, and actually continuation of His body. Taigi, lietuviškai. Taigi vakar didžiamai gavę labai šaunę paskaitą paskaitę apie tai, kaip Krishna apsireiškia vedinių garsų garsuose, vediniuose garsuose, ir lygiai taip pat du medžio gabaliukai, dvi šakelės yra trinamos viena į kitą, ir yra apsireiškia ugnis. Lygiai taip pat kultivuojamas vedinas garsas, kartojamas dažnai, jame apsireiškia viešpats Krishna. Tai šiandieninis pašmas kalba apie kaip vykdomuosiuose organuose ir juslėse, būtent kaip suprasti tai, kaip taip pat viešpaties materialų regimą pavidalą, posmas apie tai šneka, kad juslės taip pat ir organai vykdomieji, jie taip pat subtiliosios juslės, jie taip pat yra viešpaties Krišnos pasireiškimas. Ir komentarė Šrila Prabhupadas mokiniai, in the purport, Šrila Prabhupada disciples very nicely explain that sense gratification actually has no legal basis, because everything is Supreme Personality of Godhead's continuation and is belonging to Him. So it's a very important point to understand that actually our body, this external self, it doesn't belong to us. It's also a manifestation of Supreme Personality of Godhead, and we don't have kind of right to use it for ourselves. Taigi čia Šrila Prabhupadas mokiniai paaiškina, kad jūsų tenkinimas neturi jokio teisėto pagrindo, nes viskas yra aukščiausio Dievo asmens tiesa ir priklauso jam. Kas regi viešpaties buvimą subtiliuose ir šiuose materijos apraiškose, tas praranda norą gyventi šiame pasaulyje. It's a very strong statement. Did you find it? It's in the middle of a purport. So, actually, when the person realizes this, he loses the purpose of living material life. Understands that it has no point actually. But it's a very, very, very rare and very, very elevated, very high type of understanding. Understand that actually my body, first I have to realize that I'm not this body. I'm a spiritual energy. I'm a particle of God. So first you have to come to this understanding, at least give it a chance to understand it, to at least theoretically accept that I'm not this body. Then there's a chance for Supreme Personality of God to give you a realization that your body is actually a machine which works
through Supreme, actually, that you are a part of his whole material manifestation, and that manifestation is also called Virat Rupa, or in other words, yeah, we heard of Virat Rupa, that the Supreme's external feature, like a supreme feature. Okay, this is a little bit of disturbance to me. Okay. Okay. Okay, if you want, you can come and it's disturbing. Taigi, so anyway, it's time for questions and answers. Okay, I forgot what I spoke. Okay. Taigi labai svarbu suprasti yra, kad mes nesam šitas kūnas, ir tai suprasti, kad nesam šitas kūnas, padės mums suprasti, kad kūnas galų gale priklauso viešpačiui Krišnai, kad tai nėra mūsų džiaugsmui skirtas įrankis. This Hare Krishna movement actually guides people to understand that our material externals, our senses and mind and intellect and the whole body and senses is for the purpose to satisfy Krishna's senses only. Taigi šita filosofija, šitas judėjimas, jisai padeda žmonėms suprasti, kad iš tikrųjų žmogaus kūnas, iliuzijos, vykdomieji organai ir protas ir intelektas yra duoti niekam kitam, kaip tik patenkinti viešpaties Krišnos juslės. In other words, we actually exist in this world just to give pleasure for the Supreme. Taigi, vienintelis tikslas, kodėl mes čia egzistuojame, yra suteikti džiaugsmą Krišnai. So, it's easy to speak in that way, probably. Ko gero labai lengva šnekėti apie tai, but actually it takes to have a very deep realization to mold your life according to this term, to this understanding. Taigi, iš tikrųjų, paprasta tai apie tai šnekėti, bet iš tikrųjų reikalinga tam tikra gili realizacija, kad pakreipti savo gyvenimą tinkama vaga palei šitą supratimą būtent. But that's actually the only way to get out of this material world, to understand that it's not our home. So, I hope you have any questions. Papa will get close now. Maybe you have any question regarding this topic, or you have some other questions. Clear? Okay. I'm going Papa. Čia tik vienas sakinys visas posmas yra vienas sakinys, bet paskutinė mintis, kad pradanas gebas bei
trijų materialiosios būties gūnų sąveiką reikia suprasti kaip mano materialų regimą pavidalą. Jo. Čia pabaiga teksto, paskutinė mintis, kaip klausim. Vykdomųjų organų, kalbos pagalbų, rankų, kojų, genitalijų bei išangės ir pažinimo organų, nosies, liežuvio, akių, orgausių bei ausų gebas, taip pat subtiliųjų kiaušių, proto, intelekto, sąmonės, bei kalbingos savimonės ir subtiliojo pradmens padalomos gebas, bei trijų materialiosios būties gūnų sąveiką reikia suprasti kaip mano materialų regimą pavidalą. Kai šnekėsit mikrofoną, kai sveikai mąstantis žmogus išsilaisvina iš šios fantazijos, kad turime omeny, kad jis yra pasaulio valdovas, jis pamato, kad Majos karalystė neturi jokių patrauklių bruožų ir toliau sugrįžta namo pas Dievą. Okay, I will continue. So, actually, Srimad Bhagavatam explains that, there's sense-gratification process, which karma kanda allows for its seekers, that in order to satisfy the desire to become very intoxicated, for example, very in a good mood or something, people want to drink wine, take alcohol, and smoke cigarettes or smoke anything that makes their mood more light. So they give there will always be people who want to do that. Taigi išversiu, kad čia yra kalba einama taip pat apie jūsų netenkinimąsi ir kadangi visais laikais buvo žmonių, kurie, pavyzdžiui, norėjo svaigintis alkoholiu ar kažkokiais kitais intoksikantais. So the Vedas give them permission, actually. There's sections in Vedas that explain that in some way you can actually do that. For example, you can drink wine, which is offered in a particular way, in a particular time. The moonshine has to be in a particular phase, and anyway, it's sanctioned in some way. You cannot do it very freely. You cannot act on your whimsical mind that today I'm going to do this and I will do it. You have to wait, you have to perform some kind of regulation, you have to perform austerity, some kind of, Taigi tam, kad patenkint troškimą, tarkim, atsigerti alkoholio, Vedos irgi tai sankcionuoja, tai leidžia, bet tik tam tikrų būdų, kad tik sumažinti šį polinkį, nes jis yra nepageidautinas. Todėl tam tikrų metų, tam tikrais ritualais tai leidžia vartoti vyną ar tam tikrą gėrimą, tam tikrom praktikom metu. Same with the meat eating, people sometimes are attracted to actually dead body's flesh, which is completely disgusting. Wise people see that. Taigi taip pat visais laikais buvo ir žmonių, kurie buvo visą laiką patraukti negyvos mėsos valgymu, ir kas yra iš tikrųjų bjauru, bet tam, kad patenkinti tokių žmonių poreikius, Vedos duoda irgi taip pat sankcijas. These sanctions are actually very rough. If you want to kill someone, you have to do it before a deity of Kali,
and in a particular time again, I think there's a once in a month that you can do that. Am I right? Maybe you know better. No? For example, to kill to eat a dead animal's flesh and meat. Yeah. In Vedas they say you can do that actually. Yeah. Actually, I'm not excited. Yeah. So we congratulate you on that. But there's a tradition I'm speaking about. You offer before goddess Kali in full moon night or something, and before killing an animal, you will just say mantra into an animal's ear that this life kill you, and next life you get the body, particular way, kill me. So we offer your life in order to gratify your senses. You make a deal to be killed, to face the karma yourself. Taigi tam, kad patenkinti žuvį ar patenkinti kažkokį tokį troškimą valgyti mėsą, žmogus turi tokį ritualą atlikti, kad gyvūną prieš valgydamas jis turi jausti jam pasakyti, kad šį gyvenimą aš žudau tave, kitą gyvenimą tu žudai mane. And that's the way how actually to stop this type of desires. Ir tai yra būdas, kaip iš tikrųjų sustabdyti tokius troškimus. Iš tikrųjų ieškau labai svarbaus klausimo. Taigi šitoj pačioj Šrimad Bhagavatam, šitoj pačioj giesmėj, kurią mes studijuojam, it's very nice explained. Please, you can try to open 11.5.13. Taigi šitos pačios giesmės 5 skyriaus 13 posmas kalbate. Pasak Vedų priesakų, aukojimuose atnašavimas vynas skirtas negerti, čia nardamonis kalba. Aš dabar pamiršau, kam Vasudevai, jo. Jis paaiškina, kad iš tikrųjų tai yra tik tai, kam iš tikrųjų skirti tie nuolaidžiavimai. Tai pasak Vedų priesakų, aukojimuose atnašavimas vynas skirtas negerti, o uosti jo aromatą. Per aukojimus leidžiama atnašauti ir gyvūnus, tačiau masiškos jų skerdynės yra nepateisinamos. Lytiniai santykiai taip pat nėra uždraustas vaisius, tačiau jie turi būti įteisinti santuoką ir skirti ne jutiminiam kūno eksploatavimui, o vaikams pradėti. Tačiau menko intelekto materialistai nesuokia, kad nustatytasias pareigas privalu vykdyti grinai dvasiniu lygmeniu. So it's a main point, that. Have you found this verse? 11, yeah, it's very important point. It explains that actually all the sanctions from the Vedas, including the meat eating, using wine, or having illicit relationship with other sex, is actually nothing else but it's not meant for exploitation. It says it's not meant for body exploitation, but it says that because of low intellect of materialists, they don't understand that these duties of mankind are meant to be performed in a purely spiritual level. So, taigi, čia labai svarbus posmas, kuris paliečia paaiškina, kad visas sankcijos, visas sankcijos, kurios skirtos
patenkinti jūslės materialiu lygiu. Jos skirtos tik tam, kad suprasti, prieiti prie suvokimo, kad nustatytas pareigas privalu vykdyti grynai dvasinį lygmenį. So, we've been spoken that a man should understand that actually all his senses and all his body is actually a manifestation of the Lord, a material manifestation of the Lord. So in that way, this understanding helps us to act accordingly to devotional service regulations, that not to use our body for sense gratification or any other type of way. Basically what we do in this material world is just trying to become happy. And the main reason why we're still not happy is that we don't know how to become happy. Taigi, vienintelis būdas yra suprasti, kad mūsų kūnas nepriklauso mums ir kad tai yra viešpaties ekspansija, ir tokiu būdu tai padeda mums susiprasti, kad atsidavimo tarnystę reikia atlikti grynuoju būdu, pareigas reikia atlikti grynuoju būdu, nesistengiant tenkinti visų. Ir gyvoji būtybė, materialiam pasaulyje, tiesiog stengiasi būti laiminga, bet kodėl mes nesam dar iki šiol laimingi, nes mes nežinom tinkamo būdo, kaip tapti laimingas. So the living entity actually becomes happy when he's in contact with the Lord. Taigi gyvoji būtybė yra iš tikrųjų laiminga, kai jinai kontaktuoja su viešpačiu Kristu. Okay. And then we'll talk Hare Krishna and we'll talk. Turim 1 minutę. 1. Šitas laikrodis mano realybė. Taigi matom, tekstas toksai įdomus. Gal kažkoks nėra labai toks kažkoks daug tenai kažkokios minčių. Bet čia turbūt, kaip žinom, čia mintis yra tame, kad turim jausmus, juslės, kaip sako, pat galim savo jausmais tarnauti Krisnai, galim apvalytais jausmais, mes juos apvalom, tada jos galima užimti tarnystę Dievui, apvalytus jausmus. Tai va čia, tad mintis tokia, kad tai būtent galim pasiekti tą dvasinę sąmonę, jeigu tam tikros praktikos dėka mūsų juslės apsivalo, ir jos yra užimtos tarnystė Dievui. Vačkiai turbūt čia visas tekstas apie tai, kad kiekvieną juslę galima panaudoti tarnystę Krisnai, net jūsų nepasiteisinimą galim panaudoti, tarnauti Krisnai, padėti vaikus, kaip sakė Bhaktisnatas Sarasvatis, nesavo, kad jau turėjo 100 vaikų. Jeigu žinočiau, kad jie bus visi Krišnos sąmonė, kažkas čia. Aišku, kad šitam pasaulyje yra labai daug toksai. Jokių garantijų nėra, kad net tie vaikai bus Krišnos sąmonė, net taip toliau, kad tas juslės nenukryps į tą, kad tam tikrą jūsų nepasitenkinimą. Jo, tai pakankamai, tai nėra taip paprastai sukontroliuoti teisingai. Jo, sako, gerais noras kelias ir į pragarą grįstas prie geriausių norų, tos juslės gali vis tiek kažkur tai pabėgti į šoną, kurios nėra pilnai apvalytos ir pilnai sukontroliuotos, kol nėra to jau dar transcendentinio dvasinio lygio, natūraliai tai bus
tam tikra kova, išbandymai kažkokie, tai bus nuopoliai kažkokie, gali būti įvairiausi. Negali būti, tai būna turbūt dažniausiai. Dėl to kartais reikia taip pakankamai vėl toliau tęsti savo dvasinę praktiką, iki to jau galutinio, tokio pilno, tokio Krišnos sąmonės lygio, kai jau jis jau pilnai nukreiptus į tą tarnystę Krišnai. Tai mes darom, tai davė Prabhupada. Visai Prabhupada sako, kad tarnystė Krišnai apvalytom juslėm, tai yra Krišnos sąmonė. Tai va, tokie momentai įdomus, ne? There is a very famous saying in India. In India, Hindus often say that when God wants me to surrender, then I will to surrender. Then I will surrender. Tik Indija dažnai žmonės sako, kad jeigu viešpats panorės, kad atsiduosiu, tai aš atsiduosiu. After all, God is controlling everything. We cannot do anything by ourselves. And Bhagavad Gita says, you're not a doer. Tai Bhagavad Gita sako irgi, kad tu nesi veikėjas, tu viską kontroliuoja Dievas. Jeigu jis norės, kad aš kontroliuočiau vislės, arba jis norės, kad aš atsiduočiau, tai ir nutiks. But until then, I'll just do whatever I like to do. Bet iki tol aš darysiu, gyvensiu kaip gyvenu. It's a very, actually, very idiotic mentality, I'm sorry to say, very stupid way to understand that about the self, because there's a famous story with Bhaktivedanta Goswami. Yra dar garsi istorija su Bhaktivedanta Goswami, kuris, kai ten važiavo traukiniu ir pamatė, kad žmogus skaito Bhagavad Gita, jisai skaito Bhagavad Gita, o jisai pats rūkė cigaretę ir sako, aš žinau viską apie Bhagavad Gita. Ir sako, kodėl tu rūkai? Aš suprantu, kad aš neveikiantysis, kad čia materiali gamta veikia. Jo. Tai iš tikrųjų, tai yra, this is the only way to, why people are acting like this, kodėl jie taip kalba, kodėl taip elgiasi, it's just because they want to enjoy this life separately from Krishna. Tai yra tik dėl to, kad jie nori pasimėgauti be Krishnos. They're looking for shortcuts to achieve perfection. They think it's very easy to tell that, God is controlling everything, including that I'm not surrendered to God. Jie mano, kad viskas yra kontroliuojama viešpaties, netgi skaitant tai, kad aš nesu atidavęs Krishnai. So, some people also wait for a moment when God will control their senses. Taigi, kai kurie žmonės iš tikrųjų irgi laukia, kol Dievas sukontroliuos jų juslės, but they don't do anything about it. Bet iš tikrųjų jie nieko dėl to nedaro. So, in Bhagavad Gita, Krishna says, bow down to me, surrender to me, worship me, and I will take care of you. Actually, you'll be protected. So Krishna very clearly explains how a man should control their senses, should control their mind, and actually devote himself to the Lord. Taigi, Bhagavad Gita ir Krishna pasako labai aiškiai, kad tu lenkis man, garbink mane, būk mano bhakti ir aš tave apsaugosiu nuo viso kito, nuo visų problemų. Ja. Nuo atoveikių žmogimas. Ir tada žmogus gauna prieglobstį Krishnos iš tikrųjų. Tai Bhagavad Gita Krishna labai aiškiai paaiškina, kaip atsiduoti viešpačiai. In Bhagavad Gita, Krishna doesn't say, do whatever you like and I will protect you. Krishna gives actual methods for his shelter. Taigi Krishna duoda tam tikrus metodus, kaip įgyti jo prieglobstį, because it is logical that you have to devote for the person who will give you shelter. You have to give him also a response or exam for inquiry. You have to trust the person, yes, and you have to act accordingly.
Taigi mes turime pasitikėti to žmogum, turime tinkamai elgtis, kad jis suteiktų mums prieglobstį. And Krishna helps those who help themselves. God, it is a saying, God helps them who help themselves, right? So if you use your senses, if you use your limbs, your body to serve Krishna, if you declare that I want to give pleasure to Lord Krishna, your senses, which are now is contaminated by material energy, become purified and revives their own original way of functioning. Taigi, mūsų juslės, jeigu mes jas panaudojame ir paskiriam tarnystei Krishnai, jos atgauna savo pirminę funkciją, tai yra tarnauti Krishnai. And that's the way that we have to put efforts. Nobody else gonna come and pick us up and make us do this devotional practice. The Krishna love is not forcible. Love, you cannot force love, right? Yeah. So love is something voluntarily. When somebody feels inspired to do devotional service or to surrender to Krishna, then it might happen. Krishna, he's a controller of everything, but he cannot force you to love him. That's the thing that he likes to leave it on a spontaneous level. That he likes for a living entity to grow, to mature, and to understand that there's no other way but to love Krishna actually. That this world is a tricky place which is making fun of you actually only. And the only way is to love Krishna. So how to love Krishna? This whole Bhagavata Purana, Srimad Bhagavatam is explaining. It's actually a big science about detachment, but detachment without love for Supreme is actually false. It's not real. Dabar reikia prisiminti, ką sakiau. Tai, Krishna. Hare Krishna, mylėkit Krishna. Nežinau, tikrai neprisimenu, ką pasakiau. Supratate visam Gopalpuru? Gerai. Tai gal ir pabaigsim, čia jau po 9:10. Turim turėti, kaip sako, jeigu dabar kažko tai mums nepavyksta, kontroliuoti tas jusles, nes, kartais tu gali, tą turėti žinojimą, kad reikia sukontroliuoti tas jusles, bet, tiesiog, neskatu, tai viskas vyksta, pasidaro. Bet turim turėti tą tikėjimą, to norą, kad tai norėtų daryti, kad mums tai, kad tikėjimą, kad jeigu mes tęsim tą dvasinę praktiką, tai mums pavyks. Ir Prabhupada rašo net Vrindavane, sako, Vradžabasi, tie, kurie, sako, nekontroliuoja savo juslių, jie, sako, kitą gyvenimą gims šunimis, sako, ir katėm, žinai. Tai taip įdomi, žinai, tai net Vrindavane, žinai. O bet iš kitos pusės sako, kad Vrindavane visi gyvena paskutinį gyvenimą. Tai ne, tai va tie, kurie nekontroliuoja tų juslių, jie gimsta katėm šunim, kad tada jau atperka tą kančią, jie ten tada pateka kažkokią kančią tose būdami kūnuose, ir tada jau po to jau eina jau tenai kažkur toliau. Čia reikia išaiškinti, čia paimti. Taip, Prabhupada, taip. Visi sako, kad Vrindavane palieka kūną, tie grįžtama pas Dievą. Bet Prabhupada sako, būtent Prabhupada sako, kad tie, kurie net gyvena Vrindavane, jeigu jie nekontroliuoja juslių, jie kitą gyvenimą gauna šunių, ir kačių kūnų, žinai. Vrindavane gauna. Na, čia logiška, teisinga būtų. Tas norėtų tą padaryti, bet žmonės to nenori, jie nori, visiškai kvailai, jie nori mėgautis kaip išprotė, jie net nenori to, kad kontroliuoja juslių. Taip, įdomi, norėsi nuoširdžiai tęsti tą dvasinę praktiką, seksi dvasinio mokslo nurodymais, kartuoti šventą vardą, užsiimsi atsinumo tarnystę, tai įvyks su laiku, tai pavyks tai padaryti, bet nes, kaip tie sako, juslės tokios stiprios, kaip
laukiniai arkliai, ar kaip vėjas, kas sako, kaip vėjo nesuvaldys, sako, bet Krišna sako, bet tinkamos praktikos ir atsižadėjimo dėka, tai galime įmanoma padaryti, sako, žinai. Ar žinote, Krišna užduotų tos klausimus, ne kažkoks panašiai. Tai va, tai. Jau būtent pamini, kad tinkamos praktikos yra atsižadėjimas, kad mes turim praktikuoti atsižadėjimą, žinai, kad jis yra reikalingas, mes turim laipsniškai prieiti prie, sako, Neseniai Čaitamritoj, mes skaitėm, kad Vaishnava filosofijos pagrindas yra vairagya vidya, kad tai yra maksimalus materialių džiaugsmų atsižadėjimas. Maksimalus. Galų gale mes turim prieiti, kad prie tos sąlygos, kad mes turime išmokti dvasiškai mėgautis. Gauti džiaugsmą iš praktiškai iš meditacijos. Mes turim pakelti savo. Kai kaip Rupa Gosvamis medituodavo, kaip aprašo, kaip jisai medituodavo, jisai džapą kartodavo, bet jisai net vieną ratą nesukartodavo. Daug kas sako, jis ten 3 lakus kartodavo, ten kažkas, jisai net vieną ratą nesukartodavo. Jis paimdavo džapą, pradėdavo kartoti ir jisai išeidavo į dvasinį pasaulį, jis pradėdavo matyti Rados ir Krišnos žaidimus iš karto. Ir iš trančia būdavo. Ten džapą jau jam kažkur ten, jisai nesukdavo džapas, jisai panirdavo. Tai. Ir tai iš tikrųjų, tai, kad Čaitanya Mahaprabhu siūlo kiekvienam patirti. Tokio lygio potyris, tokio, tai kitaip sakant, malonumas, kurį Krišna mums gali suteikti, yra mums neapčiuopiamas mūsų materialių protų, ką mes galim patirti, kokius džiaugsmus, dvasinius džiaugsmus galim patirti. Mes to neapčiuopiam. Bet dvasinės asmenybės, kaip Šrila Prabhupada, Šeši Gosvamiai, dvasiniai mokytojai, kurie patiria bent kažkokiu mastu tą visą dvasinę nantą būti, vardant tą visą dvasinio pasaulio ir šventų vardų kartojimo nektarą visą tą. Jie gali mums tai dovanoti, ypač tiem, kurie pasitarnauja jiems, kurie nori siekia to supratimo, kurie supranta, kad bračiai yra kažkas daugiau, kad yra kažkokia labai smagi realybė, kur nėra skausmo tiek daug. Tai mes turim būti įsitikinę, kad dvasinė realybė mums suteiks daug daugiau negu materiali realybė. Ir kad visų pirma, kad jie egzistuoja. Aš labai gerą mintį pastebėjau, kad ten taptavosi, kažkas nenočia gėdesnį mūnį gėdė. Bet jisai Rupa Gosvamis, kai pradėjo kartuoti šventą vadą, jisai įėjo į transą, jau nekartuoti. Bet tai gali būti ir kitas variantas, kad kai tu pradėjai kartuoti šventą vadą, to įeini tą materialų transą tokį, žinai. Ir tu irgi negali kartuoti, tai tiesiog tu nustojo kartuoti. Bet sako, kad tėtis yra tas šlokas, ar žmogus jau yra įsivadavęs, ar jisai pilnas materialių troškimų, ar jis ten nori mistinių jėgų, ar dar kažko, tai jis tiesiog turi toliau tęsti dvasinę praktiką. Tai yra daug įvairiausių kelių, daug būdų, kad yra tas toksai palaipsnis atsižadėjimas, ne kažkoks tai, tu tenkini jūslės, žinai, kad dar, bet jau vis tiek praktikuoja Krišnos sąmonę ir aišku, galėjau labai stipriai atsižadėti, visai nukėti tą jūslinį pasitenkinimą, stengiasi jau nutraukti, bet daug batų jie palaipsnį tai tuo atsižadėjimu. Ypatingai šeimos žmonės, jie turi jūslinį pasitenkinimą, bet jie toliau jau tęsia dvasinę praktiką, toksai momentas jie dažnai. Tai nes tas jūslinis pasitenkinimas labai stiprus, yra labai stipriai ta karma, viskas labai, tas protas labai prisirišęs prie to ir tiesiog, jeigu jis nutrauks, jisai tiesiog išprotės, jisai negalės netarnauti Krišnais, bet jie dėl to turi dar jūslinį pasitenkinimą, bet vis tiek tarnauja Krišnai, po truputį mažina tą jūslinį pasitenkinimą, ne, kaip to buvo tasai, kad tas istorija mums sustojeno, net ten kažkas pradėjo praktikuoti kažkas šeima Krišnos sąmonę ir amerikiečiai. Ir atėjo pas to mokytoją ir sako, mes negalim, iš karto atsisakyti jūslinio pasitenkinimo, mes, geriausiai, tai į dieną po kelis sykius, tai turėtum tą jūslinį pasitenkinimą, bet visai negalima, žinai, tai mokytojas, pažiūrėjau, taip, jūsų bus atsinumu trinskas, jūs mažins jūslinį pasitenkinimą, žinai, tai va, taip, toks momentas. Yra du būdai nutraukti jūslinį pasitenkinimą, tai angliškai tai vadinasi, vienas iš jų cold turkey vadinasi, tai arba šalto kalakuto metodas, tai kai viską nukerti vienu ypu, ta prasme, viskas, rūkai cigaretės ir toj viskas meti, prieš tai rūkai 2 pakelius per dieną
rytoj nei vienos cigaretės ir taip turėsi visą laiką. Tai vadinasi toks šalto kalakuto metodas, ta prasme, jisai būna sunku, labai kūnas, ta prasme, jisai, tu turi praeiti visą įtampą, visą atlaikyti smūgį, bet tu nutrauki visiškai, ta prasme, tu nusprendi, kad viskas, nuo šiol daugiau nebadarysiu jokių tokių dalykų. Tai būna sudėtinga, be galo sudėtinga, kūnas, jisai protas, viskas labai stiprų apsivalymą patiria, bet tai įmanoma padaryti. Tai yra vienas iš būdų. O kitas yra palaipsninis, tai yra kaip mažinimas, ten kažkaip. Bet tai yra tas palaipsniui irgi, jisai visą laiką yra būdas, yra šansų, kad tu atkrisi visą laiką. Arba tu turi kai kuriuos momentus tu gali iškart nukirsti. Bet, pavyzdžiui, dažniausiai ketvirtas principas, kadangi tai pats, kaip sako, tai pats kaip ten pagrindinis toksai, ten, kaip sakoma, kad ten, kaip ten tas yra mintis, kad tai vienas iš tokių stipriausių tų prisirišimų šitą materialiam pasaulyje, ne pats, sako, ne, tai kažkaip tai, sakomas, tai, dėl to, kad jau taip mes darėm milijardus, milijonus gyvenimų tai darom. Tai kažkoks rūkimas, ne, ten, pavyzdžiui, kitose jūgose gal ten aplamai to nebūdavo, bet patys šitas jūsų pasitengimas eina iš jūgos į jūgą, ten gal tai aukso amžiai gal jo nėra, žinai, o kitose jūgose net pusdėviai tą turi didžiulį jūsų. If you wait there will be breakfast, nice breakfast, prasadam. Jo, tai rojų ten pusdėviai gal ten aplamai, jie tikrai nerūko, žinai, bet jūsinis pasitengimas, žinai, ten tikrai yra, žinai, ten įsivaizduoti, tai kad jis yra labai stiprus ir dėl to jį taip staigiai, žinai, kažko tai negali tenai, žinai, alkoholį gėrimas, dar kažkas, žinai, bet tas daug aktų ant to, žinai, kaip sakant, ne tai, kad daug, bet ir ant pačių savų kailių, tu žinai, matai, kaip tai nėra, tai paprastai, tai tą ketvirtą principą jau, žinai, pilnai jau tenai suvaldyti iš tikrųjų. Tai didžiulė kova toksai, tai daug vargų, daug prakaito reikia įdėti, kad tai iš tikrųjų pajausti kažkokie aukštesnį skonį, tai kažką, kaip gauti, jausti, atitraukti nuo tų dalykų iš tikrųjų. Tai, kaip jūs ir minėjote, prašoma, kad tinkamas praktikos ir atsižadėjimo dėka tai yra įmanoma sukontroliuoti. Tai mūsų praktika yra kas? Tai iš džepą, 16 metų, kas labai stipriai apsaugo nuo materialių polinkių. Praktiškai tai yra vienintelė apsauga nuo materialių polinkių pasireiškimo. Tai yra 4 principų regulų ir taisyklių laikymasis, tai intoksikacijų nevartojimas, lytinių santykių, palaidų neturėjimas, mėsos valgymas, svogūnų, kiaušinių, česnekų ir intoksikantų nevartojimas, tai alkoholinių gėrimų ir rūkalų ir kitų narkotikų. Tai mūsų praktika, tai mūsų principai yra. Į tai eina ir atsižadėjimas ir kaip vakar didžiamai gaurą prabū labai svarbią mintį ir paėtė, kad tai yra pagrindiniai dvasinio mokytojo nurodymai. Ir jeigu mes išliekam prie šitų nurodymų, jeigu mes jas vykdom, tai yra pats minimumas, kurį mums duoda dvasinis mokytojas. Minimum 16 metų ir 4 regulos. Jeigu mes to sekam, tai šitas nurodymas dvasiniam mokytojo vaniai formai į jį įeina pats Krišna. Ir pasiekę tobulumą šiuose nurodymuose mes pamatysim patį Krišną prieš savo akis. Mes sugrįšim namo pas Dievą, vykdydami šios nurodymus. Šėl papadė, čia kažkas komentavo, sakė, kad kažkas paklausė, kaip sugrįžti, ko reikia, kad sugrįžti namo pas Dievą. Jis sakė, 16 metų kartokit ir reguliatyvių principų laikykitės, to pakanka. Jeigu visą gyvenimą tai sugebėsit padaryti, jūs sugrįžti namo pas Dievą. Jo, tai ir labai svarbu yra studijuoti Sielos Prabhupados knygas, be galo svarbu. Prie viso to jisai duoda dar tai, kad jis padarė didelę jagę išvertdamas šias knygas ir komentuodamas, ir šios knygos yra niekas kita. Kiekvienam komentarė mes skaitom, kad tas pats, kad materialus gyvenimas yra sudėtingas, kad materialus pasitenkinimo žabangos ar lytinio gyvenimo žabangos yra labai, tai yra gilus šulinys, į kurį krenta gyva būtybė. Visur, kiekvienam komentarė Prabhupada tiesiog kapoja tos momentus. Jeigu mes skaitom ir priimam, svarbiausia priimti šios Prabhupados žodžius, kad mes nesipiknom, ką čia, kad senas žmogus skliedi, kad jis šneka. Jeigu mes nepriimam,
mes ir liksim tokiam mentaliniam lygiai, kur gal ten ir galų gal nieko nenueisim, bet mes turim gerbti visų pirma šias knygas, laikyti jas aukščiau už mūsų pačio supratimą, kad turim aukštinti jas, turim šlovinti knygas. Čia geriausias būdas yra šlovinti Krišną, tai išlaiko Paulius komentarai. Geriausias būdas užimti savo intelektą. Ir tai mūsų pavyzdžiui. Tai. Gal neįsiplėsim daugiau, gerai jau tikrai. Dar propaduoda dažnai, kad bendravimas tarp atsidavusių labai svarbu, sako, tai bendravimas tarp baktų, su baktai būtų bendravimą turėti tam tikrą gerą. Ja. Su tie, kurie jau sukontroliavo, jis sako, kurie jau rimtai tuo užsima, kad turėtų jų bendravimą, sako. Nesako, su kuo sutapsi, tuo tapsi. Labai... Sekmadį paskas apie tekstą pas įsūdėti docentą. Liubučiai tame. Ne, aš skaitysiu. Kurio? Sekmadį aš skaitysiu. Vedų centrą, kažkokį tekstą kaip tokį pasirinkau, tie keli tekstai tokie yra, žinai, taip. Tai va, taip, toks momentas. Jo, iš tikrųjų labai svarbu, kaip sakot, yra išlygos, kad ten, kartais ten santuokoje žmonės tos principus pažinėja ir panašiai, tai savaime suprantama, kad tai yra labai sudėtinga padaryti tokiam lygyje, kokiam esame, bet kai tai labai pavojingas momentas, kai baktai pažeidinėja principus ir pradeda pamokslauti, čia viskas okei, čia taip ir reikia gyventi, pagauna vibraciją, tokį vaibą ir pradeda pamokslauti kitiem, kad tai yra normalu, kad tai nebūtina, čia kam. Galų galia, koks tikslas, gal net pas Dievą nesugrįši, tikrai šiame gyvenime nesvajok apie šitus dalykus, čia neįmanoma, čia niekam pasiekti. Tai yra visiška maja, reikia vengti tokių baktų bendravimo. Reikia bėgti nuo jų iš tikrųjų. Jeigu nieks negali jų pataisyti, tai reikia bėgti nuo jų tiesiog. Jie labai skleidžia kalį įtaką judėjime. Tai mano tokia paskutinė mintis, reiktų pabaigti. Nu gerai. Jai. Šimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai. I'm sorry for not translating the last point, that was the most important.